Kągi, pristatome tie 5, kurie buvo gražiausi. 5 vieta. Gilvydas Biruta nėra tas žmogus, kurį labai jaudintų kelyje sutikos kliūtis. Tai iki galo Gilvydas Biruta. Ketvirtoji vieta. Jaunystės vėjas. O Blaževičius jam pakabina kamuolį. Trečioji vieta. Apie vėją, ką pasakyti, matyt turėtų ir Gytis Radzevičius, mat pakilti į orą jis nevengia. Nu, įspūdingas Gyčio Radzevičios blokas, yra žmonių, kurie baigia karjeras po tokių blokų. Antroji vieta. Vyšnia ant pergalės tortuko. Showtime ir Norbertas Giga. Grūda kamuolį iš viršaus, dabar jau pasismagino Utenos Juventus komanda. Pirmoji vieta. Pamenate 5 vietą. Daugiau tokių dalykų Vinicius Okula neleis. O, kuo gynyboje atstovėja švariai.